Gal sugrįžo atogis? Davo, davo. Gerai, keiskitės pusėm. Dėkis pirštinės. Tomai, davai, su rankom. Iki dešimt greit. Su rankom, tai taip. O galim pasuoti? Kaip tenis, tai patys trys metimai. Kaip ten duoti? O Tomas, užsidės pirštinės, davai, vėl. Irgi taip, va. Bet ir taip, va. Dalį vieną. Ranko, kaip šis. Ranko atsiūsto, kaip tenis ar raketė. Tai jau tie pat, viskas tas pas tik surankas. Šitaip, va, geriausiai, jeigu tinklinį žaisi, normalų tinklinį. Va, iš pučios, va, mušasi, kamuolys labai gerai. Vienas kitą muškį. Užmeskit ir... Opa, o tai. Jau Tomai, va, iki dešimt greit. Ja, vienas tolis. Stipriai. Ja, ne viską, vienas vienas. Stipriai, stipriai. Įjunkit rankas, įjunkit. O, gal. A. Du vienas. Kaip vartininkai, traukiam, traukiam su rankytė. Da, da, da. Kas čia, komu. Įjunkit. Žiūrėkit jūs. Rankytės kaip košės. Įpėjom, kaip ranką, brumuojom, kaip sunkėtų, pam. Va. Kalbam, kalbam, kalbam. Vėl nekalba. Varžybose va taip pat irgi. Nesusikalbėsi su gynėjai ir golas. Va, aptarį čia valėsi. Gerai, va tai, stengiamės. Gerai, gerai, gerai. Jie tyra. Ja, ranko, brafo. Jūkit, jūkit, sveikinėlė. Dar, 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 galva, galva. Kalba, kalba, kalba. Imkit kitą, imkit, dar, žaisit. Давай, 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 лицо, лицо. Эй, люк, Йонай, эй, ва! Ва, ка нор мати. Тик ты яу не метам, камолю, а еще поджу ракол отмят, яу Тома Сирги мят. Мушам, не метам, мушам. Gerai, reikia. Ai, neįsijungiam į žaidimą. O ten nebūtų? Tai peršaukas ar tinklą, nu? Neįsijungiam, tada pasiruoši. Gerai. O dabar rapo įsirą. Stipriai, ten ranka stipriai. Vėl. Va, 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 liuk, sup. Nemėtam kamuolių, nemėtam. Galėjai dar, Jonai, galėjai, neįsijungiam. Kiek yra? Tomas, va, nesarbus. Ne net tau kamuolių, ne net. Mes vajam viršų. Žiūrėkit, vienas kitam išmeskite viršų į tam. Taigi tris, tris metimus turi. Ne, viskas, gėsiu, žemės. Buvo šokas? Jonas, Jonas buvo šokas. Palies. Oi, ooo.
10 kartų vieną pusę perdada, paskui 10 per kitą. Man perdodas per galvą. Vai, nugaro. Nugaro. Jo, tik tai išsitiesi, išsitiesi. Iški keliu viens į kitą nugaro. Ne, labai toli viens. O? Man čia. O? Vai, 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 dar, dar, dar. Greičiau vėl, Tomas. Ir ko greičiau? Ir paskui pasikeičiau, kitas per viršų. Gerai, dabar aš paduodu per viršų, tu man per apačią. Pratat? Arčiau, arčiau, vienas kitas. Taip, atvirkščiai. Šuniukus. Ai. Biškai, paikai. Nu, tu vėjau. Nu,
vienas prieš jis kitą. Ir žiūrėk, tu galėsi iš tikrųjų eiti. Nu ne, tu pradėsi įsivašyti. Nes tu tau čia, ir tu man jau atitim. Į kitą pusę. Op. Op. Nu, pažiūrėk, ką darot. Op. Gerai. Irgi viskas. Kaip išeina, kuo greičiau ir žiūrim, kad taisyklingai gautumėm kamą. Double V raidė, gaudimas Double V raidė. Irgi kokie 8, vieną pusį 8, kitą, kad visus 16 gautą. Va, gerai. Kaip su samčiu, ką malino? Kaip su samčiu? Op. Vėl ne iš viršaus kamuolį. Kaip iš apačios, kaip su samčiu. Vėl neįsiskietęs Tomai. Šalia koja ir imu. Op. Blogai pasidėjęs kamuolį. Kiek lyta dar? Gerai, padarom. Bėgu, bėgu, ir susien. Va, tai. Tomu jis tiek skaitės. Sekantis. Kamuolys rankose. Darom vienas paskui kitą. Rankose kamuoliukas. Ir dabar aukštyn keliant kelius. Pasijudinu kamuolį. Irgi žiūrėkit. O kad tiksliai įvestumėt ne per stipriai, ne per silpnai. Žinodienu. Op, op, op. Ir jėdant į kamulį. Op. Kam? Šešės ar penkis. Vėl, kaip penkis, vėl už tą apšilimą. A, susirenka. Per silpnai vėjau. Jau, matau. Kaip su samčiu vėl. Galit ir nukristi priekį, kaip ir visiems. Čia turim gražiai susirinkamą. Ne šonu Tomui. Kaip tu samas. Va, vėjau dabar gerai. Jonai gerai. Va. Tikriau biškai pasiritę. Vėl įsiskėtęs Tomui. Kada įsigavom. O, tai. Gerai. Gerai, jau įsimėti savo. Per netai biškį Tomuk, labai ilgai galvoji, kaip sudėliot kojas. Viskas turi automatiškai, okay. Op. Padarėt? Kiek liko? Gerai. Dabar vėl vienas čia, kitas tenai. Tai Tomas, jeigu pirmas daro, tiek vėl. Vieno kamuolio dabar prie savęs turėk. Čia išmetimas, nes su ranka. Man atmetu. Vėl, o, į galą kojo. Ir vėjas viskai pasivaro, atakuojam kamuolį, griūnam po kojo. Trenerių mėgstai? Jo, taip pat parodom tom. Metimai iš vienos rankos, neišmetimas. Va, op, gerai, aš nusimetu. Ne, sakiau, op, per piškutės, atgal kojo. Aš nusivėtų kamuoliuką, galiu į tą pusę, galiu į tą, op, atakuoju. O kalbėt? Tai, padarykime. Jūs pasikeisdami irgi einat ratuku. Gali į vieną pusę, gali kitą. Vėjau, ne į priekį, į šoną kažkurį. Op, op. Įdomis, o. Mano! Gerai, liuk. Tiksliai vėjau įvedi. Va. Ir nebeliečiau kamuolio. Tomai! Nereik viską. Žiūrėk, kad nesusitraumuotume. Va čia pagavau kamuolį.
pagavau, ne, pasidėjau ir pasivariau, nieko nebedarau, viskas. Ai, pasidėti. Kad neatsigautų ant traumų, jo nereikia, čia Tomui, tu dar lipi ant kamo. Čia pasivariau, palikau, vartininkai, viskas. Va, pagazinam biškį, kad einam, bet va, viskas. Yra, liu. Kokie kartu? Yra, po 5 kartų. Tiksliau vėjo, tiksliau ranka. Gerai, liuk. Mano! Gerai. Mano! Gerai. Ai, biškai labiau pasivarykite šuliuk. Pakartok, krapą, pakartok. Mokomės išmės. A, dar stipriau. Ma, jau ne dviem kartais. Drasiau pasimėskit, kad ir viškai toliau. A? Gerai, labai gerai. Mano! Gerai, liuk. Po 5? Jo, po 5. Mano! Va, Tomai, geras išmetimas. A? Vėjo, labiau pasimuš, labiau. Labiau iš šono pasimuš. O, tai. Sergi nenalkūnė, rapui. Išties kranka. Viskas, krist ant to kamulio, tas vat, sustoji ir vėl, ir tada krenti. Iš karto užtikrintai. Treneri, pakėkite. Jums viskas irgi? Ir dar žiūrėkit, kai krentu po kojom, ne? Matau, vėjas dabar irgi nukrito. Ir dar kamulį iškėlė. Atsitrenks, bus šlapia. Teisės, nepamatys, išmuš. Stengiamės jau, pagavau aš, viskas. Pasavim, ne, kamulį čia, kitą ranką apsaugau galvą, viskas. Stengitės nekilnuot kamulių, nes gali išslyst. Ne, aš, viskas, op. Pabandykit po vieną, taip su galvos apsaugus. Padarytas po vieną. Kad aš eisiu, ne, va. Vėjo, padarykit. Nemačiau tom. Jau geriau. Bet pirmą su dviem rankom sugrėbiu. Ir paskui tik po savim. Va. Va, dabar gerai. Op. Va, davai vėjo, jeigu ne iš kojas, gali iš rankos mes. Aukščiau, geriau išmės. Op, op, op. Jo. Nereik labai taip tik. Va, šitas geras vėjau. Neskubam mušti Tomui, kol visai atsistos į poziciją. Aukščiau, ne, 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 įskės tas rankas. Ne,
neskės. Kaip atsimė, tavo gerai man tą sakė, padėk rankas ant šaunų, va, jau geriau šitą. Ne, irgi mano blogai. Taip, trik. Va, ranko šitį. Ne, mes aukštą kamulį gautum. Va, stovė, va, šitą, va, kitą, va. O ne šitą. Šitą mes galim veidą gauti, kol nuo šitas rankas suves. Va, aukščiau ranką. Va. Kolai, davai, nedaryk, va, tak. Va. Va, Jonas gerai. Rankos paruoštos. Va, va, va. Tau jis iškart kyla į kamuliuką, va. O kai tu šitą darai, jūs išdau, kiek tu laiko prarandi, kol tu jas atvedi šitį. Taip, jeigu jau eina viens ant vieno žaidėjo šalia, taip, tada tu mažins. Bet jeigu iš toli ir tavo mušo, žinai, kad aukštų, va, op, op. Įsivaizduok, kad rankos kliukės kišenė. Na, ir Rapolai. Kiek lyto dar jau? Kumpu paskutinį. Gerai. Op. Rankos, įsivaizduokit, kad va, kliukės kišenė. Liuks to mok. Gerai, viskas, jeigu patraukė, viskas. Jeigu nepagavo ir einant dadėjimo, viskas. Jeigu patraukė ir nėra kamulio, tai ne pastoma. Kada maės eina ir yra. Viskas, ratuku. Tu, jo, prieš čia, Rapolas, vienas ant vieną, maės rostas. Taip, ratuku, davai, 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 greičiau, aš iši. Ten kamulį, nu maju, pro tave praradėjo. Ir Tomas be kamulį. Čia kaip pagavau, ne, dabar majus kažkur grįžo čia. Stoj, ne. Čia pagavau, atbėgu, jau valim vidurio vartų. Ir tada, čia kitimas, vėl, pozicija. Čia gal reik biškai iš toliau muštumės. Ne, matau, kad sunku trakti. Vėl, kitam biškai atsistok, jeigu nepagaus dadės. Vėl. Давай, давай, оп, оп, оп! Маю, кашика. Давай, оп! Мне откуда муж, палак, стоп, палак. Мне откуда муж, ну мне рейки чей муж, мне рейки, как ты погал, ты каму. Ну куда у нас, а? Палаукаем, когда все это стоит позиция, не откуда муж ты. Ба, а еще лавки, тогда ты нам дали чем кретимо. Не стенгаем и муж, чем кретимо дали. Че я его? Муша, мать, антрауким. Давай, стой, Тома, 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 позиция, Рапалай, ба, гарей, супер, Тома, и, оп, дай, потайком и варту, эй, не, не, это не, Рапалай, че ю, бай, че ю, жинай, как ты стоишь, ты берешь, не, не, ты не четыре стоя, три, вай, ты, паси, вис, гарей, дай, антру рату, мы снегрём, jeigu įmuša, tu turi įmėsą, ne. Jeigu, ne, dadė. Kamulį? Va, op, jau, ne ten pradėjai. Ant iš tų rankų duodam. Tomas mėgė. Liuks, spėjau, dar įmėsą vieną. Liuks, dar! Aš! Upe! Iki galo, kol kamuolys nebūs rankus. Arba ūt. Labai prastus čia duodam, kaip kurkalus, ne? Stengiai vykti žemą, op! Va, kad turėtų pavėti, va! Jau, Rapolai! Re! Nu, jau tu ten nubėgai, prieš ten. Toma, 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 davai! Žiūrėkit, ką to, matot, ką Jonas čia padarė? Va, jau čia jis atsipoja, va. Čia trauk. Muškis tada čia. Jo, pozicija nepamės kartu.
čia patraukiai, sugrįžai į vidurį, va, pozicija. Nes tu gal jisai muš čia. Ne? Jau tu iškart čia nubėgai, va, traukai. Visada pozicija ten, kur kamuolys. Ne? Va, čia, žiūri, nes jis man gali ten ir ten. Op, op. Va. Stipru žiavą. Palauk, kol atėjai. Apsaugoja tavo matlino. Jos, labai geras. Jo. Grįžti poziciją. Ir, op. Super, Ainė Jacinėno. Ai. Doj, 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 doj. Žiūrėkit. Jeigu jau vartininkas numušė gerai, ne aš tą, ne čia atšoko kažkur. Kai dabar majau, tu bėgi šitą kamuolį dadėti. Ne, šitą poly. Eik su šituo vien su mėnu. Ten jis krašte nieko nepadarys, viskas. Labai gerai Tomas numušė į kraštą, nepavojingas mūsų. Gerai, da, op. Gerai, kilop, kilop, kilop. Palauk, kol atsistos, op. Palauk, kol atsistos, Jonai. O, jazu, o, jazu, o, jazu. Duok, super. Dėki dar kartą sakau. Mes šiandien nepolėjus treniruojam, nesistengiam į tą devetką mušti. Duodam taip, kad būtų vartininkui, kai veik traukti, ne? Geriau taikykim va į tą stavelį maždaug, kad traukti. Neduodam, nes kai duodam į devetką, bet jį nepataikom į vartą. Va, op! Stipriau, Majo, stipriau. Va, palauk, čia ir pat tavo čia, žinai. Gerai, rabu, įkris tokį! Va, va, va. Čia. Užsmė, dar! Vašaliu. Žiūri, rapo, važiuok. Išėjini vien senieną, tu va šitai, va. Va.
Niekada nepatrauksiu. Va, žiūrėk. Vienas ant vieno jau tu žemini, va, jau išėjini šitai. Hop, ne? O tu išėjini va stačiom kojom. Nebijok, kamuliuk, nebijok. Jau per toli, ne, dėl paskui nepadaro dar galus. Pasakai. Reikia dabar, va, čia netraukimų. Gerai. Mums reikia čia kad tik. Hop. Palauk, kol atės rapalai, nes kitėsi mūsų. Palauk, Jonai. Va, liuk, super. Va, traukimų. Per toli nuo jai vėjau. Liuk, ta, amai, vaini. Ši. Jau irgi pametė vartą. Nu eit prie pastangos, nu, kas mūsų. Kokį mušė saulė. Jau turi uždaryti tą kraštą. Palaukau atėjus. Oi, tomukai. Liuks, Tomai, davai, neini ir mušė. Ką, tu užpakalį suki, ei. Va, susirėk, susirėk. Užpakalį sukai. Nu, dava. Du ratukus padarom ir baig. Stipriau, va. O, vėjukai. Ten baig man vieną kamerą sukūntų, jeigu nepasaikė. Apėjau! Ten nepataiko ar įmušo? Dar gaunat iš manęs. Mano kamuoliukas kada. Įparykit kamuoliuką. Kas neturi? Rapalas. Stipriau. O? Mano? Ant iš tiesų rapalai. O? Gerai. O, paėdo Tomas. Jūs mane, dar iš mane. Jis ten negavai. Gerai. Va, trečia. Kas kitinį dar? Realiai atėjo pažiūrėti, va. Vai, paskutinį. Gerai, traukiam dabar visų. Iki galo. Juk. Vai, gičiau, Tomu. Juk, super, atėk. Tomai, op. Давай, все, стой. Ой,
Ojojoj, dadėk! Tai aišku, ką tu čia dar? Hop! Iki galo turi eit. Gerai, Jonai, šokai, gerai, gerai, hop! Liuk, dar vieną! Duota. Jonai, ar tu rapalai kamuoliuką? Jie apsikeičiam, jeigu eina su šituo vienu. Drąsiai, rapalai, vienu, vienu, drąsiai. Hop, gerai. Stoji, hop. Gerai, va tos geras, Tomas, super. Hop. Gerai, opa, čia, čia, čia. Gerai, ir vienas ant vieno. Gerai, hop. Super, šaunuolis, nubaigė. Kas dar liko, vėjas, viskas? Stipriau ten duokit, stipriau. Palauk gal atėjai. Opa, liuks vėjo, davai, op. Per daug nuėjai kraštą. Opa. Dadėk, dadėk rapalą, dadėk, iki galo vėjo. Da! Da, da, pasimėjo, tai. Neįsijungia, kol kamuolys ištelė. Iki galo. Atbėgu iš gilumos. Viskas?